sakiau žaidėjom tai, kad Nevėžis yra 10 vietoj, tai na, nieko nesako. Atėjus naujam treneriui, jie tikrai rinko taškus ir žaidė su gerom komandom ir tas pats Vilniaus Žalgiris jiems įmušė tik tai 2 įvarčius. Tai pirmas dalykas buvo nusiteikti ir negalvoti, kad 10 vieta tai kažkas tai atvažiuos ir tau duos taškus. Buvo, jie kažkiek irgi stengiasi, turėjo keletą momentų, bet na, taip kaip mes žaidėm, ypač pirmą kėlinį, tai na, tik tai geriausius žodžius galiu pasakyti komandai visur. Ir atėmime, ir presingai, ir tranzicijoje buvome tikrai labai geri. Ir džiaugiuosi visų pirma už komandą. Džiaugiuosi, kad tai pavyko laimėti, įmušti ir susikurti tikrai labai geras progas. Taip, gal galėjom įmušti ir daugiau, bet yra taip. 2-0 mane visai tenkina. Pirmasis įvartis po kampinio, taip pat turėjot ir daugiau galimybių po standartinių padėčių, tai kiek esat patenkintas tų situacijų išpildymų, susikūrimų progų, ar akcentuojamas yra labai tas standartinių padėčių išpildymas? Nu, Tadas Vilkevičius, mano asistentas, daug dirba tuo klausimu ir jau ne kartą sakiau, tai labai svarbus futbolio elementas. Būna tokių momentų, kad ir turi kamulį, ir kuri progas, ir neįmuši. Ir, na, atsiranda kampinis koks. Tokia situacija, kuri padeda atidaryti rezultatą, įmušti įvartį ir žaidimas iš karto pasikeičia. Tai, sakau, aš labai, labai kreipiu dėmesį į tai ir dirbam gerai. Kai Kėdainiuose varžovus įveikėt 1-0, atsimenu, tada buvot labai nepatenkintas savo komandos pasirodymu. Tai kiek šiandien tas galbūt irgi prisidėjo prie to geresnio žaidimo? Taip, aš žaidėjom priminiau pirmas 2 rungtynės, nes abiejus rungtynės, kuriuose žaidėme su Nevėžiu, pirmus kėlinius turėjom tikrai labai gerus. Bet antri kėliniai tikrai mūsų nuvylė ir galiu pasakyti, kad po tų rungtynių abiejų toks jausmas buvo keistokas. Tu laimylė atrodo 3 taškai, bet viduj ne to tikėsi iš komandos ir žaidėjai irgi tai supranta. Šiandien tą priminiau ir reakcija buvo tikrai labai gera. Prenumeruokit mūsų kanalą.